Labą dieną, gerbiami kolegos, mėly mokiniai. Šiandien tai yra inauguracijos 16 šventė. Nuo 1996 metų mokykloje galioja šita savivaldos institucija. Mokyklos mokinių parlamentas ir mokyklos bendruomenė renka mokinių prezidentą. Šiandien tai yra Kristina Žutkutė, prašau pasirodyti Kristina. O viceprezidente tapo Renata Kadžienė. Šiemet labai pasyvus buvo mūsų vyriškoje lytis, labai buvo, kai šiandien norėjau, nors mačiau, kad yra tikrai tokių pozityvių vyriškų, kurie galėtų laimėti, bet jie nepareiškė noro, jie mums tik nori patrodžius vadovauti. Tai va, ir aš trumpai, neprišindama jūsų laiko, nežinau, kad metu, bet taip yra priimta, mokykloje visi teikia tokia institucija ir labai gerbtina, kad jums veikti toliau. Ir pirmiausia žodžiu norėčiau suteikti mokyklos direktoriui Jonui Stasevičiui. Kągi, ta tradicija tęsiasi ir turbūt malonu, kad ji tęsiasi, nes kaip sakė 16 prezidentą įnauguoti. Jeigu prisiminsime visą istoriją, aš tik keletą žodžių buvo, sakant, apsispręsta, nuostatų kiek atsimenu ruošė mokytoja Vaičiūnienė tuo metu parlamente, prezidento nuostatus. Ir kitus ir man teko peržiūrėti tų rinkimų, tik tai būtų tai, kad mes juos tobulintume ir jų prisilaikytume. Nes mes dažnai, jeigu jau demokratija, tai turi demokratija būti visais lygiais. Turi būti tiksliai pagal tą rinkimų sistemą, turi būti tiksliai, reiškia, pagal tas visas taisyklės, kurios yra įrašytos, visa tai yra atliekama. Nes jeigu demokratiškai išrinktas prezidentas bus nedemokratiškai rinkimais išrinktas, tai jūs turbūt žinot, kada, kaip sakant, iš visų istorijų ir dabar matote, kas po to seka. Na, malonu, kad mūsų moksleiviai ir studentai ir visi kiti renka savo vadovus, renka savo valdžią. Mokinių parlamentą kuravo Vaidas. Norėčiau išgirsti ir iš jo keletą sakinių, kaip jam sekėsi ir ką jis tobulins arba ką keis. Sveiki visi. Visų pirma, norėčiau pasveikinti Kristiną tapus naujoje mūsų mokyklos prezidente. Norėčiau ją palinkėti iš tikrųjų nuveikti tai, ko jums siekia ir jums patrokti, arba turbūt mūsų mokykloje reikėtų. Ir šiais metais gal nepasižymėjau taip gerai, kaip turėjau, bet tikiuosi, Kristina bus geresnė prezidentė ir tikėkime mūsų mokykloje puikiai to tikėti. Ačiū Vaidai, na ir ką, norėčiau, kad tarp jų žodį ir Renata, mūsų naujoji mokyklos viceprezidentė. Sveikinu taip pat Kristiną, kiek žinau, labai nedaug nuo jo pasilikau, balai rinkimus, o pavaduotoja, ką aš įsivaizduoju, dešinioji ranka, kuri tyliai dirba savo darbą. O garbė prisiima prezidentą. Nedaryti tos apklausos, ko jums reikės, ko jūs mandus norėtumės, tikėtumės iš tos mokyklos. Kiekvienas pasako tai vienam narui, kuris yra parlamente. Ir tada visi susiję per savo susirinkimus mes tada galėsime spręsti, ko jums reikia, ko jums trūksta ir ko nori. Tikėt. Ir dar ačiū, kad jūs pamatysite savo. Ir tikėt. Na ką, tai ir atsakyti.
naujoji mokyklos prezidentė turi prisidėti mokyklos bendruomenei. Prašau, Kristina. Aš, Kristina Dukūnė, Ukmergės technologijos ir verslo mokyklos prezidentė, iškilmingai pasižadu gerbti ir vykdyti mokyklos nuostatus ir vidaus tvarkos taisykles, ginti mokinių teises, organizuoti jų šventes ir laisvalaikį. Savo darbais pasižadu populiarinti mokyklos vardą rajone, respublikoje ir už jos ribų. Kadangi vaidutis dvigubą vaidmenį atlieka, tai aš pučiuosiu merginas pati. Vakar atsakymas.